Ja tu vos ne priklausomives, paske veno actas. Ja tu vos tariva, savo posilie, vasario 16 diena, 1920 metais metais. Vieno valso notare kreiptis. I Rusijos, Vokietijos, ir kitų valstybių vyriausybės šio pareiškimo. Lietuvos taryba, kaip vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamos pripažintąją tautų apsisprendimo teisę ir Lietuvių Vilniaus konferencijos nutarimu rugsėjo mėnesio 18.23 dienomis 1917 metais skelbia atstatantį nepriklausomą demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostine Vilniuje ir tą valstybę atskirantį nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Drauge, Lietuvos taryba pareiškė, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jos santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušautas steigiamasis Seimas demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas. Daktaras Jonas Basanavičius, Salamonas Panaitis, Mykolas Biržiška, Kazimieras Pizauskas, Pranas Dovidaitis, Steponas Kairys, Petras Klimas, Donatas Malinauskas, Vladas Mironas, Stanislovas Narutavičius, Alfonsas Petrulis, Kazimieras Šaulys, daktaras Jurgis Šaulys, Jokūbas Černas, Antanas Smetona, Jonas Vilgevičius, Justinas Staugaitis, Aleksandras Stulginskis, Jonas Vailokaitis, Jonas Vileišis. Vilniuje vasario 16 diena 1918 metais.